Aš esu Alminas Malaiška ir aš esu nepagydomas selfistas. Vairavimas, lenktyniavimas yra viskas, kas susijęs su keturiais ratais, tai tiesiog labai smagu vairuoti. Man tiesiog tai labai patinka. Ir toks aš turbūt ir žmogus. Myliu techniką, mėgstu pats sukioti varžtus, krapštyti varžtus ir, kaip sakai, pjaustyti spyruoklės, bet nu, to dar neteko daryti. Bet principas tas pats. Tas įspūdis pirmo atsisėdimo, kai visiškai kitokia mašina, negu kad iki šiol važinėjai su ten, nu, sakykime, moderniom, naujom mašinom. Sėdynė visiškai, vairavimo padėtis, nu, sakykime, beždžioniška, tai turi būti tavo kojos trumpos, rankos ilgos, nepatogu, nežmoniškai. Bet viską atperka garsas, viską atperka jausmas ir tiesiog yra smagu ir faina. Ir tu važiuoji ir šypsaisi, ir nesvarbu, kad nepatogu, bet šypsaisi. Ir dar labiau šypsosi, kai ir kiti žmonės aplinkui irgi šypsosi pamatę.